kamera taip gerai filmuoti, reiks būtinai. Čia atveš Petrutė. Tai gerai, dar kartelį, ten vagė. Ažolas. Domai. Tada daugai. Ne rūkai, ne? Ne, aš panašiu. O turi gausią šeimą? Čia yra nemėgs mėsos. Mėgs? Mokė važiuot dviračiai. Vardas Kamilė. Gerai, aš tuoj prisiminsiu jūsų vardus. Sėkmė. Tūžys. Čia vartuo. Ne, tai daužykit į žemę dar jis. Ne. O turi visą komandą apsirengti ar vienas? Šviečiantis rytas už lango. Tavo sparnai danguje. Strėlės paleistas iš lanko. Sminga atgal į mane. Tavo paveikslai ant sienų. Bando priminti, kas esu. Aš nepažįstu nei vieną. Aš nežinau iš tiesų. Gal lauko ažerėlis, tynai čistas vandenėlis. Oi, kaip jūs gražiai. Prašom, sėsit iš čia kažkur. Oi, tu brūlį, gyvūdą, tu čia jums pamiršė senas. 57 gimimų. Iš kur esate kelias? Tai Daugiškis? O gal geriau rašyk Jėciūnai? Bati, mama parsinešė. Įlaisiu aš tėvų pirkaitę, ir kalbos tėvelių neįsižadėsiu. Prie Palangos jūros kraštas gintarinis, ten nuo seno močia lietuvius maitina. Tai bagautas kraštas, dzūkeliai tai pieskoj užaugo. Atnešiu gaivos. O jūs kodėl nevalgot? Aš galiu balanduot, o jūs valgykit? Nu, tai ir va, tokie reikalai. Nu, o taip, tai kaip jūs klauskit. O kadaise, tai va, ar tik dainos, ar tik kokie šposai, tai viskas niekas anais laikais nu, neužrašinėjo, tik iš lūpų į lūpą sakė. Atsitikimas. O tai, vienoj pusėj uždainuoja jaunimas, kitoj pusėj girdės. Atsiliepia. Na. Ilgai, jų ir mielai, tai žinau, kitam kalėjimui. Reiškia
mokykla buvo ir paskui nušlaidau. Mes jau ten tokis, kaip ne miškas, ale tokis raistas, ir mes ten raistą jau pabėgom iš namų. Ir mašinos tos, ir tankai, čia kas jau aš nesimenu gerai, kad jį buvo. Bet tik mes, kad jau nubėgom ten raistą, tai pradėjo bombas mėtyti. Nu ir jau mums trokas pasdarė, ir jau sakom, bėgim iš to raisto. Kad... Mes pasdavojom visą šviesą plaukęs. Ir visą šviesą plaukęs. Ar visi čia reikia? Čia reikia? Reikia reikia kameras. Pasakyti taip prieš į kamerą. Įrodymai. Tai myliu Lietuvą, ar mylite ją jūs? Ar mylite ją jūs? Mes visą laiką kažkaip surėtų. Kaip amazing. Siūlyčiau tokią tautišką, be didelių raštų rinkimų. O norėčiau pirmiausiai paklausti, kas gal moka? Man dar reikia raštų rinkimų toli. Gal lygiau susirešti, kad būtų šiek tiek lengviau. Smirda. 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 Ką? Gerai. Mes pirmi.
Sveiki visi. Šiandien mes esame stovyklų. Koks stovyklos pavadinimas? Cikioj. Dūšioj didelė širdis. Ir einame valgyti greikį. Nu, dar vieną penkis greikį. Ačiū visiems už mišęs, o dabar žadėtas stebuklas. Dieve, duok mums stebuklą! Dieve, duok mums stebuklą! Klebonė, klebonė, karvelis pabėgo. Leist vištą? Apsijūtų skaudų. Tik kodėl stovus skaudų? Kažkų netepsiu valgiu. Tikriausiai nevirtų durų. Aldutė susirgo. Aldutė pilvą skaudo, jinai jau sudarė ir nuėjo miegoti kambarį. Aš turiu pavyzdį, kad yra. Sakė, netrukdy. Oi, žinai. Kol aš važiuosiu. Nu, nukėlį padėk, ar aukšta mašina, palauk. Mūsų visi daugiai saugus. Šoferas važiuo. O, Jėzus. Jėzus. Bėk. Ma žiūrėk, į kūtų panašė. Stok. Kur kartais važiuoja? O, kur tau reik? Aš tai intergus varenom. Ar pavėsi slūgėl, pavėsk. Nu, šok. Ai, kap gerai, kad tavęs. Tai kuo atsigatuosi, man tai nežinau. Nu, pagėduosiu. Nu, gerai, žiūrėk. Na. Laikykis stipriai. Laikaus. Nu, kumiau. Pari, nu, navažiavau, dainelį, dainavau, tu mano, guana, ar tau dar negana. Kas ti? O tik ne mama pirkė dega. Kaimynai gerbėkit, namas deg. Turiu. Bet likimas mums nedavė. Bet ir su vateliu gerai pragyveno. Ane, vateliu? Taip. O, va šitas, važiuok, važiuoju. O. Iiu. Kad tau ratos nulaist. Vai. Oh, daugai. Na, žiūrėk. Kuo jau su mergos darot? Mikai, čia Elvyra, mūsų nauja kultūrkės direktorė. Kas ten, buteliai? Gėriau ir gersiu, dar žinau kur gau. Čia kultūrnamis, ne keulidė. Ką tu mane keulę vadini? Tu nesnervuok. Taisyklas. Ką tu raunies? Ir vėl tu sukumpė. Kuo to? Žalcinu. Davai, žanin. Gerai, žiema artėja. Oira.